įvairias diskusijom, taip kad jeigu prelegentai užtruks skaitydami ir turėsim daugiau klausimų negu mes laiko, tai galėsim klausyti prie jų pranešimų padiskutuoti galbūt ir su ankstesniu pranešimo autoriais, jeigu jų dar yra. Na, o dabar ir kviečiu Irmą Kapulaitę ir jos pranešimas išskirtinės laidosenos atvejai Kapinyne Bokšto gatvėje. Teisingai. Link Vilniaus
grupės, na, o kita didesnė 13 žmonių grupė, rasta dar žemiau, dar toliau jau beveik šlaito pačioje, maždaug 20 metų nutolus nuo kapinyno. Ir įdomu tai, kad visi šie kapai yra ne tik įsidėstę žymiai toliau ir giliau, bet dalis iš šių kapų skiriasi savo orientaciją, tai yra ir suorientuoti ne rytų vakarų kryptimi, bet galvomis į šiaurę. Apskritai kyla mintis, kad galbūt šie kapai nepriklauso pačiam kapinynui, nes jie buvo nuošaliau. Vis dėlto panagrinėjus visus kitus jų bruožus, matyti, kad jie yra praktiškai identiški kitiems kapinyne tiktiems kapams. Taigi vis dėlto negalima atmesti prielaidos, kad čia palaidoti žmonės taip pat priklauso tai pačiai bendruomeniai, laidojusi į savo mirusius kapinyne bokšto kapinę. Na ir nagrinėjant patologijas, įdomu, kad didesnį dalį čia palaidoti nuošaliau palaidoti mirusių buvo nustatyta įvairių sumušimų, traumų, dažnos išvaržos, artritas, uždegimai, tai ypač prasta dantų priežiūra. Be to, didžioji dalis mirusių buvo jau gana brandaus tam laikotarpį amžiaus, tai yra virš 40 metų. Tai kyla tokia prielaida, kad galbūt nuo šaliau palaidotų bendruomenės atstumtieji. Tai yra dėl vienokių ar kitokių priežasčių atstumti žmonės, galbūt negirkštai, nusikaltėliai, savižudžiai. Nes žinoma, kad istoriografija tokie atokūs kapai ir yra siejami būtent su nusikaltėliais arba kažkokiais nusidėlėliais, raganiais, kurių negalima laidotų kartu su kita bendruomenė šventintoje žemėje. Taigi galbūt ir bokšto gatvės atveju kalbame. Matome iš tokio prietaro pavyzdį. Ačiū. Kitas elementas, kurios tai skirtinumo, tai kapų įrengimas. Ketvirtadalyje visų tirtų kapų aptikta medinių konstrukcijų, tai yra buvusių karstų, ne visai tokių kaip dabar, bet tiesiog lentų nesujungtų vinimis. Tai nėra kažkoks skirtinumas, bet apskritai būdinga vienalaikiams metų kapinynams visoje Europoje. O išskirtinesnis dalykas yra kapinyne gausiai aptinkami akmenys. Kaip matome, jų pilna buvo visur ir kapo duobėje, ir tvarkingai sudėtų, ir visiškai dar tvarkos sumestų, ir aplink mirusiai, po laikais. Istoriografija dėl akmenų dėjimo, dėl akmenų gaudimo kapuose yra keliama įvairių diskusijų. Pavyzdžiui, manoma, viena iš versijų, kad akmenys naudoti kartu su karstais su medinėmis konstrukcijomis. Tai yra atremti, paremti, prispausti, prilaikyti. Kita versija, pavyzdžiui, netgi žinoma, kad kartais akmenys naudoti kaip ir vadinamos akmeninės pagalbės, tai yra dėti po mirusio galo. Arba po žandikulį paremti žandikulį. Taip pat kai kuriais atvejais akmenys dėti prispausti audeklui, kurį buvo suvyniotas kūnas. Galbūt akmenys netgi galėjo saugoti nuo kažkokių smulkesnių graužikų ar plėšikų. Įvairių versijų taip pat galėjo tarnauti akmenys ženklai žemės paviršiuje, nes, kaip jau sakiau, laidotė į vieną kapų duobą, taigi turėjo būti kažkoks žymėjimas. Na, kaip kad dabar paminkai. Aišku, galima kelti tokią versiją, kad akmenys ant kūno dėti dėl baimės, tai yra įsivaizduojant, kad atėjus mirusių akmenimis jis neprisikels ir tik netrukdys gyviesiems. Arba atvirkščiai, tik mirusys jis buvo labai pamaldus ir kažkokia tam tikra atgaila pasirinko jis ar jo artimieji palaidojimą su akmenimis. Na, bet kapinyno bokšto gatvės atveju sunku būtų patikėti, kad visi su akmenimis palaidoti mirusiai būtų labai kažkokie dideli nusidėjėliai arba jau visų būtų labai bijoma. Taigi, bent šiuo atveju labiau tikėtina versija būtų ta, kad akmenis naudoti kaip kapo konstrukcijos dalis, tuo labiau, kad dažnais atvejais, kaip aptikta akmenų, tame kape buvo ir medinių konstrukcijų dėsų. Tai čia matome pavyzdžiuose. Tiesiog akmenis naudoti paremti namus. Ir dėl to reikia pasakyti, kad pats sklypo įžengis sklype yra labai akmeningas, gausių ir stambių ir smulkesnių akmenų, taigi bent jau dalis. Kapą galėjo patekti tiesiog kažkas ant kapo duoti, ypač kai jie randami biogos tvarkos. Viso to kapinyne išsiskiria keli kapai, kur akmenės dėti gana tvarkingai, kapas tarsi apjuostas akmenimis. Vėlgi tokia tradicija apjuosimo akmenimis yra žinoma plačiame regione, Lenkijoje, Naugardo žemėse, Jotvingų žemėse, naudota tokia tradicija. Vis dėlto pilnai akmenimis įrėmintas kapas bokšto gatvėje yra tik vienas, yra kapas numeris 226, kad nuo guli ir mirusio galvūgalyje. Visais kitais atvejais dažniausiai
dažniausiai įdėta po 2, 4, 6 akmenis. Tai vėlgi atrodo, kad jie labiau turėtų būti susiję tiesiog su medinimis konstrukcijomis. Apskritai, jeigu anksčiau į akmenų dėjimą kapus buvo žiūrima labiau kaip į prietarą, kažkokį ritualą, tai dabar jau literatūroje vis labiau linkstama nustebėti jų praktinę naudojimo pasekmę. Toliau kūno erdvinė orientacija. Krikščioniškiems kapams būdinga erdvinė orientacija rytų vakarų kryptimi, galvomis į vakarus. Tiesa, galiminiai dideli pakrypimai, kosmosas nuo topografijos, pačios vietovės, kelių pirmų gatvių. Bokšto gatvėje nuo tokios tikslios orientacijos arba beveik tikslios orientacijos nukrypsta tik 15 kapų, tai yra 3% iš visų tirtų kapų. Ir iš jų 14 yra ne pačiame kapinyne, bet tose mano minėtose toliau buvusiose nuo kapų grupėse. Ir reikia pastebėti, kad ten nuo šaliau buvusiose kapuose, kur mirusiųjų palaidoti šiaurės pietų kryptimi, galvomis į šiaurę, žiūrint vizualiai tarsi matyti, kad jie visi orientuoti kaip vienoje linijoje, tarsi palei kažkokio orientyro, galbūt galėjusi būti pora. Ir taip jau kyla prielaida, dar vienas argumentas, kad galbūt čia nuo šaliau patvory kita orientacija galėjo būti palaidoti tiek bendruomenės pastumti žmonės. Bet jau tai yra tik diskusija. Pačiame kapinyne yra tik vienas kapas, kuriame mirusysis vaikas palaidotas kita kryptimi, tai yra galva į pietus. Be to šiek tiek per kelius palenktomis kojomis, tai sakapų išlikimas labai prastas. Palyginimui Kernavės Kriveikiškų vienalaikime kapinyne taip pat yra rastas vienas atvejis, kai paauglys yra palaidotas ne tokia kryptimi, tai yra ne rytų vakarų kryptimi, o priešingai galva į rytus. Be to jis taip pat turės tomis kojomis. Na ir šiek tiek jau bus suktas ir dešinio šono. Gintautas Vėjus rašo, kad krikščioniškoje bendruomenėje priešingą kryptimį galėjo būti laidomi kunigai, tai yra, kad jie taip tarsi ir pomirties išlieka veidų į tikinčius. Na, vis dėlto šiais atvejais, kad būtų mergai tikėtina, tiesiog mirusiai yra per daug jauną amžių. Kaip jau sakiau tokiu atveju, kad gaukė būtų nukrista, padėtų anksčiau, kad kaimynė nerasta. Kažkokie nedideli sujudinimai galėjo būti nulemti tiesiog vėlesnės veiklos krype. Tas pats pasakytina ir apie rankų padėtį, įdomių variantų nerado kažkokių išskirtinėsnių. Tuo tarpu kojų padėčių pasitaikė jau įdomesnių. Nes įprastai klaidėjimą ant nugaros, mums paguldytas aukštielnikas, jo kojos būna ištiestos. Vis dėlto, kapinyne, tai 8 atvejai, kai mirusiai palaidoti palentomis kojomis, kaip ir čia, arba bent jau viena kažkuria koja. Kyla klausimas, kodėl? Reikia pasakyti, kad iš tų 8 atvejų 4 mirusiesiems yra nustatyti įvairių traumų, patologijų. Tai yra blauzdos kaulų uždegimai, lūžiai, šeivikaulio lūžis, kulkšnės lūžis. Visos tokios susijusios su judėjimu patologijų. Galbūt tiesiog tos turėtos traumos, tos lygos patologijos, jos nulėmė tą kitokią kojų padėtį kartą. Ypač šeškus atvejais tirtas kartą numeris 33. Čia mirusysis, kaip matome, palaidotas viena pilnai sulenkta koja, padėta aukštesnė, taip pat šiek tiek palenkta koja. Ir kaip parodė antropologinė analizė, čia vėlgi palaidotas žmogus turėjęs kulvo ligų. Tai yra jam nustatytas stuburo išlinkimas į dešinę, o taip pat kojų kaulo atrofija. Tai yra čia palaidotas neįgalus asmuo. Taigi, kyla tokia prielaida, kad vis dėlto aptikus kapų, kuriuose mirusiai palaidoti kažkaip kitaip sudėtomis kojomis, reikėtų atkreipti dėmesį ir į jų turimas patologijas. Galbūt tai ir galėjo turėti įtakos tokiam palaidojimo būdus. Taip pat kapinėje išsiskiria dar du atvejai, kai suaugę vyrai palaidotų su kryžiuotomis kojomis. Tai vienas mano jau minėtas atvejis, kur kapas yra apdėtas akmenimis, juostas. Ir dar vienas taip pat suaugusio gyvo kapas. Kodėl mirusiai palaidotų būtent taip? Kaip matome, vėlgi abiems nustatyti įvairių patologijų. Tačiau čia jau galime kalbėti ir apie dar vieną sąsają, tokį dar vieną paaiškinimą. Tai yra laidojimas su kryžiuotomis kojomis gali būti susijęs su karyba. Žinoma, kad vakarų Europoje nuo 13 amžiaus nukarpiniuose akmenyse būtent taip su
raudonus kojomis, būdavo vaizduojami riteriai, tartieji, taigi, galbūt čia palaidoti kariai. Na, dar viena prielaida, kad sukryžiuotose kojose galima žiūrėti kryžių ženklą. Taigi, vėlgi labai didelis pamaldumas. Dar dviejose kapuose, Bokšto gatvėje, mirusį palaidoti ant kalno, tai du vaikų kapai. Laidosena ant šono, tai yra toje vadinamoje miego pozoje, nėra kažkoks labai skirtinis dalykas, tokiu atveju dažnai pasitaiko krikščioniškose kapinėse. Apskritai, laidosena ant šono žinoma dar akmens amžiaus. Tiesa, krikščionybė galėjo jai suteikti kažkokią savitą reikšmę. Pažymėtina, kad laidojimas miego pozoje yra būdingesnis būtent mažųjų bendruomenės narių kapams, kaip ir Bokšto gatvėje. Galbūt taip pabūdant mirusiai tarsi miegant, na, rodomas kažkoks artimesnis emocinis ryšys su mažuoju šeimos nariu. Ir paskutinis atvejis, kurį pristatysiu, kai suaugusi moteris palaidota ant pilvo ir viena ranka įremta į dubenį, kita padėta po gulko pilvo. Literatūroje tokia laidosena ant pilvo paprastai yra siejama vėlgi su bendruomenės atstumtais. Taip pat galbūt galima būtų kalbėti apie kažkokį nusikaltimą arba kad moteris tiesiog buvo įstumta į kapą. Bet vis dėlto šiuo atveju tai nebūtų tiesa, kadangi tyrimų metu rasta medinių konstrukcijų ir karstų pėdsakų, taigi moteris buvo palaidota tvarkingai. Be to, čia jau reikia pažymėti, kad šis kapas iš bendro konteksto iškrenta ir dėl savo chronologijos. Tai yra, jis yra gerokai vyresnis už visus kitus kapinyne tirtus kapus, datuojamas už 16 amžiaus antrą pusę. Taigi, moteris buvo palaidota jau nebeveikiančiame kapinyne. Galbūt galima kelti tokią prielaidą, kad jos artimieji žinojo, kad jis čia buvo kapinės ir pasirinko palaidojimą tokioje pašventintoje žemėje. Na, vėlgi galima gal kalbėti ir kažkokius raganų kapus, galbūt 16 amžiaus galėjo būti tokie prietarai praktikuojami. Arba vėlgi labai didelis pamaldumas, atgaila ir pasirinkimas būti palaidoti iš tai būtent taip, kaip didelė atgailas. Matome, kad iš bendro konteksto iškirtinčių kapų kapinyje Bokšto gatvėje nėra daug, nors tie patys įsitikinimai jie nėra kažkokie labai ryškūs, labai dideli. Aptikti atvejai dažnai gali būti paaiškinami kažkaip labai paprastai, praktiškai, situacijos gali būti siejamos su medinėmis konstrukcijomis, laidosena kažkaip kitaip padėtomis kojomis gali būti nulemta ir su jo patologija. Na, žinoma, galima kalbėti ir apie pėdas, apie valus, apie šimtųjų laidosena ant pilvo arba ant šono. Nedidelis iš vyraujančio konteksto iškrentančių kapų skaičius kapinyno Bokšto gatvėje atveju yra labai logiškas, nes vis dėlto čia jau kalbama apie krikščionišką kapinyną. Be to, laidosena tuo metu jau galėjo prižiūrėti ir dvasininkai, kurie galėjo pasirūpinti tą tokią vienodą laidojimo